Sveiki visi, esu Džiuginta Daujotaitė Resolution nekilnojamo turto agentūros vadovė ir labai smagu su jumis sveikintis tik šį kartą kitaip, virtualiuoju būdu ir vėlgi kalbėtis apie tas temas, kurios iš tiesų yra aktualios tiem, kas planuoja įsigyti būstą. Šiais metais mes pasirinkome temą, kurios pagalba atsakysime į klausimą iš tiesų, o kasgi yra svarbu renkantis būstą ir kokių detalių nereikėtų praleisti. Tad labai svarbus momentas, jeigu renkatės būstą sau, visgi vadovautis savais ir vidiniais kriterijais ir aiškiai žinoti savo situaciją. Vis dėlto dažnai būna, kad mus įtakoja aplinka, nuogirdos ar gandai. Pirma taisyklė – visuomet tikrinkite informaciją, kuri pasiekė jūs. Antras svarbus momentas, galbūt ne tiek populiarus, tačiau kaip ir visus pirkinius darant, yra ypatingai svarbu aiškiai žinoti savo biudžetą. Apsibrėžti savo galimybes, įsivertinti, na, o kokią pinigų sumą vis dėlto norėtumėte skirti šiuo atveju būstui, pirmam, antram, o galbūt atostogų. Ši mintis dažnu atveju būna nepopuliari, nes žmonės sako, na, bet o kaip ar ne, pradėti nuo biudžeto, tai aš apsiribosiu ir tarytum, na, nepamatysiu galbūt kitų variantų. Man atrodo, kad žinojimas savo biudžeto ir savo galimybių tiek, kiek jūs galite skirti, išlaisvina jūs nuo tam tikrais momentais įvergavimo nekilnojamam turtui. Šiandienai žmonės iš tiesų keičiasi mūsų įpračiai. Mes nekilnojamą į turtą statistiškai perkame, na, vidutiniškai 7 metams. Tad reikėtų ir žinoti, kad labai labai svarbu, kad tai neapsunkintų jūsų kasdienybės. Reiškia, nereikėtų nekilnojamam turtui arba savo gyvenamai vietai, na, nepopuliariai pasakius, vergauti. Tad žinojimas tai, kokiu biudžetu jūs renkatės. Ar jūs pirksite savomis lėšomis, ar skolinsitės iš banko. Jeigu skolinsitės iš banko, ar alternatyvų skolinimos metu, kaip tai atrodys, kaip tai paveiks jūsų kasdienį gyvenimą ir kiek kiekvieną mėnesį jūs galėsite skirti finansinių lėšų būtent savo būstui. Antras svarbus momentas tai yra tai, kad na, visgi reikėtų labai labai aiškiai žinoti savo norus, tai ko jūs norite, ar ne? Pirmiausia, reikėtų apsibrėžti, aš ieškau buto, kotedžo, namo ar sklypo. Kaip tą sužinoti? Iš tiesų reikėtų vėlgi įsivertinti tai, koks jūsų sąstatas yra. Gyvensite vienas, gyvensite su savo antraja puse, o galbūt jau gyvenate su savo šeima ir svarstote nekilnojamo turto įsigijimą būtent visai šeimai. Taipogi labai gerai reikėtų žinoti ir tai, kur ir kaip jaučiatės. Dažnai žmonės sako, galbūt norėčiau namo, tačiau nežinau, kaip jame jausiuosi, kaip jame man seksis gyventi. Mano rekomendacija yra labai paprasta. Jei nesate niekuomet gyvenęs name ir tiesiog, na, tam tikrą dalimi romantizuojate gyvenimą name, nes buvote pas draugus, kuomet sėdėjote vakarą, praleidote terasoje, tai neturėtų tapti pagrindinių kriterijų, kuriuo renkantis pirksite namą. Tai rekomendacija būtų paprasta. Šiandien dienai tikrai galima išsinuomoti nekilnojamojo turtą ir tam tikrą prasme jį pasimatuoti. Pasimatuokite, kaip jums gyvenasi kotedže, kaip jums gyvenasi name, na, o kaip jums gyvenasi bute, tam, kad aiškiai ir tiksliai žinoti. Dar vienas dažnas būna atvejis, kuomet šeimoje išsiskiria nuomonės. Moteris nori gyventi galbūt kažkur senamiestyje ir mažesnės kvadratūros būste. Tuo tarpu vyras nori gyventi name, nes nori turėti kur kas daugiau galimybių turėti savo asmeninį privatumą. Ką daryti tokiais atvejais? Na, visgi reikės ieškoti kompromiso ir reikės ieškoti paties geriausio sprendimo būtent jums. Kaip tą padaryti? Sėskite prie stalo, susirašykite pliusus ir minusus gyvenimo viename ar kitame turte ir tada tikrai bus lengviau nuspręsti, kogi vis dėlto ieškote. Trečias svarbus kriterijus, kurį reikėtų apsibrėžti, tai yra būtent tai, o kokį jūs pastatą perkate, ar ne, kokios yra pastato techninės specifikacijos. Aš manau, kad tie laikai, kuomet mes galėjome pirkti bet ką, bet kaip ir bet kur, senai praėjo. Pirkėjai kuo toliau, tuo labiau tampa reiklus savo būstui. Ir manau, kad tai yra itin svarbus kriterijus. Tai yra tai,
kokios energetinio naudingumo klasės pastatas yra. Kokios sistemos yra išvedžiotos tame pastate, kuriame perkate namą, kotedžą ar butą. Taipogi labai yra svarbu tai, kokios pridedamosios vertės sukuriamos pačiame būste, kuriame jūs gyvensite. Mums nemažiau aktualu tampa įvertinti tai, kad netolimoje ateityje vairuosime elektromobilius. Mums taip pat labai yra svarbu, kad visas būstas ir jo sukurta vidinė infrastruktūra atitiktų poreikius. Tai reiškia, galbūt reikėtų įsivertinti, ar yra dviračių saugyklos, ar yra paspirtukų pakrovimo stotelės. Ar aš turėsiu galimybę, kur išeiti su savo vaikais, ar ne, ar pati savo laisvalaikį leisti. Taip pat yra svarbu, kaip yra, koks yra šildymas, kokie yra prognozuojami arba jau patiriami kaštai, kaip tai atsispindės mano kasdienybei. Ir lygiai taip pat yra svarbu, tai yra koks statybos tvarumas. Nepamirškite įvertinti to, kad apdaila ir ypač išorės, na, yra linkusi nusidėvėti. Ir šiandien dienai mes matome labai dažnu atveju dėja, bet pakankamai naujos statybos būstus, kurie atrodo iš tiesų prastai. Tad rinkitės ilgaamžiškas medžiagas, rinkitės tuos pastatus, kurie ir po 10 metų bus naudingi. Taip nepamiršau, kad mes perkame turtą 7 metams, tačiau visgi reikės kažką daryti su tuo turtu. Ar jam surasti kitus nuomininkus ir tokiu būdu gauti pasyvių pajamų, o galbūt reikės parduoti. Ir tuomet labai svarbus momentas bus jūsų turto likvidumas. Ketvirtasis punktas, kurį yra labai svarbu įsivertinti, tai yra būsto suplanavimas. Įprastai žmonės vadina tai išplanavimu, tačiau tai yra netaisyklingas žodis, tad nesuklydau aš. Suplanavimas būsto yra itin svarbus tuo, kad jūs turite įsivertinti, kokio ploto būsto jums reikia ir kad jis atitiktų jūsų poreikius. Paskutinės tendencijos tai, jog žmonės įvertino tai, kad visgi savo namuose reikia turėti ir darbo vietai suplanuotą kvadratinį metrą, o galbūt kambarį. Na, darbas iš namų jisai tampa vis populiaresnis, tam reikės galvoti išeitis ir tam turėti galimybės. Kitas svarbus momentas tai yra tai, kaip jūs jausitės gyvendami. Žinote, skirtingai žmonės skirtingai vertina erdves. Ir kartais 10 kvadratinių metrų miegamasis vienam atrodo itin normalus ir atitinkantis jo poreikius, o kitam visgi jis yra smarkiai per mažas. Tad kaip žinoti tas erdves, kas yra efektyvu ir kas yra naudinga, labai labai svarbu yra įsivertinti, na, visgi patiems. Kokias erdvės mėgstate, kur leidžiate daugiausiai savo laisvalaikio, kur būnate namuose. Nereikėtų apsigauti namuose, mes nepraleidžiame viso savo gyvenimo ir reikėtų žiūrėti, o kaip tai atrodo, kada grįžtu namo, ar tai būna diena, ar grįžtu tik tais vakarui, ar leidžiu savaitgalius namie, ar turiu pomėgį keliauti po kaimyninę šalis ar po pačią šalį. Tad suplanavimas ir jo būtent būsto naudingo ploto išnaudojimas ir efektyvus išnaudojimas yra itin svarbus kriterijus. Dažnai kartais net tos paties kvadratūros būstai yra labai labai skirtingai ir skirtingai panaudojami. Svarbu tinkamai suplanuotas jūsų būstas. Kitas svarbus momentas, apie kurį reikėtų ar ne vėlgi galvoti ir žinoti, tai yra apie tai, kai prieš perkant turtą, visgi reikėtų galvoti apie savo turto likvidumą. Yra tokia itin smagi frazė, kuri tikrai tinka dažnu mūsų gyvenimu, tai kad you never know. Šita frazė tinka ir nekilnojamam turte, nes mes iš tiesų nežinom, kas mūsų laukia po metų, po 2, po 5 ar po 10. Tačiau tam būti pasiruošus yra tam tikras, na, atsaugumas ir jausti saugiu. Tai reiškia, aš kalbu apie nekilnojamo turto likvidumą. Likvidumas įvertina keletą faktorių. Likvidume yra svarbu tai, kiek tas turtas atitinka daugumos paklausą. Reiškia, kiek daugiau gali žmonių domėtis. Jeigu jūs turėsite itin išskirtinį nekilnojamą turtą, kuris bus itin nestandartinis, su labai mažai kam patraukliais sprendimais, tai gali sukelti likvidumo problemų. Ir lygiai taip pat yra svarbu nekilnojamo turtą įsigyjant vertinti, kas yra suplanuojama toje lokacijoje ateities planuose, kaip tai atrodys bendrai pasiūlos ir paklausos kreivėje. Ir kodėl tai yra svarbu? Nes jau minėta mano frazė gali tekti galbūt tą turtą parduoti po metų, po 2 ar po 3. Kuo likvidesnis turtas, tuo mažesnį finansinį
jūs nuostolį galite turėti arba kaip tik galite gauti pelną. Pelną galime gauti dažnu atveju ir įvertindami tai būtent pačios vietos, tai yra lokacijos, kurioje yra nekilnojamasis turtas ir potencialą. Dažnas pavyzdys, kurį minim dažnas žmogus, tai yra nekilnojamasis turtas Naujamiestyje. Naujamiestyje nekilnojamo turto kainos per pastarąjį dešimtmetį išaugo 300%. Nuo pačio pigiausio ir niekam nereikalingo ir niekaip nevertingo turto iki pačio patraukliausio ir paklausiausio. Nes na, visgi, ką mes matome Vilniaus mieste, tai kad Naujamiesčio rajonas vis dar yra pačių populiariausių rajonų top 3 ir norimas žmonių įsigyti. Kaip įsivertinti tą vietos potencialą, labai reikėtų žinoti tiek miesto planus, kas yra juose suplanuota, tiek ir taip pat suderinti su vystytojų planais. Nes dažnai visgi vystytojai ir keičia paties rajono potencialą, paties rajono jo likvidumą, kaip jisai atrodo, sprendžia infrastruktūrinius klausimus kartu su miestu. Vienas geresnių pavyzdžių tai yra Paupio rajonas, ar ne? Mes turėjome rajoną, kuris nebuvo patrauklus praktiškai niekam, jisai neturėjo absoliučiai jokios infrastruktūros, na, o šiandieną turime ne tik tais puikios architektūros pavyzdžius, bet taipogi mes turime ir išspręstą miesto naują kampą, ir kur tikrai tikiu susiderinti tiek žmonės, kurie gyvens, tiek ir tie, kurie toje lokacijoje dirbs. Daugybė mes tokių vietų turime Vilniuje, kur kažkada nieko nebuvo, na, o tuo tarpu šiandieną stovint net ir tam pačiam Konstitucijos prospekte labai svarbu prisiminti, juk kažkada čia nebuvo nieko, o šiandienai mes galime sakyti, kad tai yra Vilniaus Wall Street'o gatvė. Tad potencialą reikėtų vėlgi vertintis ir įsivertinti, kaip jisai atrodo jums. Kitas vis dėlto toks apibendrinantis ir vienas svarbiausių momentų, tai yra koks jūsų gyvenimo būdas. Kaip jūs leidžiate savo laisvalaikį, kokie yra jūsų prioritetai, kaip jūs būnate ir ką jūs veikiate. Jeigu esate galbūt jaunas žmogus ir mėgstate aktyvų gyvenimo būdą, mėgstate jį leisti centrinėje miesto dalyje ir norite visuomet būti šalia judesio, būti aktyviai, tai jums turbūt reikėtų pasvarstyti apie centrinę miesto dalį. Tačiau jei esate šeimos žmogus ir na, norite ramybės, namuose įsivaizduojate kaip absoliučiai tik jūsų šeimos būstą, jums reikėtų galbūt pasvarstyti apie individualų namą. Tačiau niekada neapsigaukite, ar iš tiesų tik tais ten. Aš puikiai žinau žmonių, kurie kartais gyvena ne savo istorijomis ir kartais suformuotos aplinkos, na žinot, visi nori gyventi Naujamiestyje, tai ir aš noriu gyventi Naujamiestyje. Bet kuomet tu šnekies ir užduodi klausimus, ar iš tiesų, o kodėl Naujamiestyje, kur yra šiuo metu tavo darbo vieta, kur tu leidi savo laisvalaikį, kur tu būni, žiūrėk ir šis rajonas taps ne pačiu patraukliausiu ir negeriausiu sprendimu. Gyvenkit savo gyvenimą ir iš tiesų labai labai svarbu yra atsakyti teisingai į tuos klausimus, kuriuos šiandieną iškėliau. Tai yra labai individualus ir sprendimas jūsų gyvenimo būstui. Vienos taisyklės nėra, tačiau pasikliaukite savo nuojautą ir taip pat niekada neprašali yra pasitarti su nekilnojamo turto profesionalais. Pasižiūrėkite iš jų. Žinot, net patys geriausi lyderiai, patys geriausi strategai visuomet tarėsi su profesionalais tam, kad rastų kitokį požiūrį. Kad galbūt aptartų kartu, ko nėra patys apgalvoję ir apsvarstę. Tokiu būdu randami geriausią sprendimą. O aš net nebejoju, kad jūs esate vertas paties geriausio sprendimo jums, kuriame jūs džiaugtumėtės, gyventumėte ir vadintumėte tai savo namais. Tad paisykite savęs ir svarbiausia, kad nekilnojamasis turtas atitiktų būtent jūsų poreikius. Ačiū Jums labai.